Laida Mano reikalas, pasaulio reikalas kviečia akimirkai sustoti ir susimąstyti, ką kiekvienas iš mūsų darome tam, kad mažiau terštume gamtą. Ar atsakingai rūšiuojame, sąmoningai vartojame ir prieš priimdami sprendimus pagalvojame apie mūsų supančią aplinką. Viena iš esminių ekologijos dalių tai antrinių žaliavų produktų panaudojimas. Didžiulį dar tinkamų naudoti arba perdirbti atliekų kiekiai vis dar pasiekia sąvartynus bei yra deginami, taip darydami didžiulę žalą aplinkai. Tačiau Lietuvoje vis daugėja socialinių verslų, kurie grąžina į ekonomiką tinkamus naudojimui daiktus, perdirba juos, suteikia jiems naują veidą ir vėl įdarbina. Populiarus Vilniaus bendruomenės centras yra vienas iš tikrai puikių to pavyzdžių, kur tik atvėrus duris galima pasijausti tarsi meno galerijoje ir tikrame žiedinės ekonomikos rojuje. Čia pagrindiniai akcentai tai patys įvairiausi panaudoti daiktai, netikėtomis formomis įgavę antrą gyvenimą. Kaip viskas gimė? Tai gimė maždaug prieš 6 metus, kai merginos daržininkaudamos bendruomeniniame darže Antakalnyje susitiko ir tas sezonas labai trumpas, o norėjosi veikti kažką daugiau. Ir tada nusprendėm, kad būtų labai šaunu įkurti tokį bendruomenės centrą, kur galėtumėm ateiti visus metus ir kažką tai veikti. Ir taip natūraliai gimė tai, ką mes turim dabar, bendruomenės kavinė, bendruomenės namai. Susirenginėjant, mes kvietėm žmonės, kad jie prisidėtų prie remonto iš to pastato ir jie tikrai ėjo su savo įrankiais, kas gamino pietus, kas šlavė, kas valė, ar ne. Viskas, kas pas mus yra padaryta, tai daugiausia padaryta iš perdirbtų kažkokių medžiagų, iš antrinių žaliavų, naudota dar kartą, visi indai sunešti bendruomenės narių, įrankiai yra irgi seni, stiklinės, stalai, kėdės, žodžiu, viskas, ką tik tai įmanoma panaudoti antrą kartą, tai mes juos ir naudojam. Tam, kad daiktas greičiau surastų savo naująjį šeimininką, čia kiekvieną penktadienį yra organizuojamos daiktų mainytuvės. Kaip mano kolegė sako, kiekvienas iš mūsų dar galėtumėm kokį viešbutuką įrengti, nes turim tiek visokių daiktų rūsiuose, garažuose, kažkur tai soduose, kur tikrai nenaudojami ir mums jų nereikia. Ir tai suprasdami, mes netgi pradėjom dabar tokį renginių ciklą mainytuvės, kur tu gali atnešti 5 daiktus savo ir tada išsinešti 5 naujus. Tai pavyzdžiui, šiandien vyksta knygų mainytuvės, vyko tokių nevykusių kalėdinių dovanų mainytuvės, vyko suknelių mainytuvės, dar laukia žaislų mainytuvės. O kokių daiktų žmonės dažniausiai čia atsineša? Suknelių mainytuvės tai buvo pačios populiariausios. Bet ir knygų neką mažiau, nes knygą perskaitai ir yra, kurias knygas nori pasilikti, o kurios tiesiog keliauja ir gyvena toliau savo gyvenimą. Sakykite, randa čia ką nors įdomaus? Randu, atėjau dabar neseniai, bet jau užmačiau ne vieną knygą. Tai jau teks ir 5 visas pasimti? Tikriausiai. O 5 ir atsinešėt pati? Taip, atnešiau irgi 5. Sakykit, kam ieškote knygų, savo ar mažajam? Daugiausiai mažajai. Mažajai. Didžiausias skaitytojas šiuo metu namuose. Tikrai, jau skaito. Taip, aš mes knygos yra mylimiausias turbūt dalykas. Žaislai yra neįdomu, bet knygos yra pats tas. Šioje vietoje galima ne tik įsikeisti savo daiktus į kitų gyventojų paliktus, tačiau yra organizuojami ir edukaciniai užsiėmimai bei kūrybinės dirbtuvės tiek vaikams, tiek ir suaugusiems. Mes, pavyzdžiui, dabar neseniai sukūrėm tokį žaidimą, kortų žaidimą, kuris skirtas gali būti ir šeimom, ir mokyklom, ir organizuojam ekskursijas pas mus moksleivių, tai vat ir siūlom pažaisti tą žaidimą, ir šiaip su vaikais turim tokių interaktyvių visokiausių veiklų. Pavasarį organizuojam balkoninio daržo dirbtuvės, kurios labai populiarios, kur žmonės jau nebemoka daržininkauti, nieko nebeturi bendro, tai tada nors stengiasi balkonė kažką vazonėlių užauginti. Per kalėdas turim vainikų pinimo dirbtuvės tokias, priklausomai nuo sezono viską nors sugalvojam. Socialinio verslo įmonės direktorė įsitikinusi, kad vaikams kartais gali nepadėti jokios edukacijos, jei situacija namuose prieštarauja juose išgirstiems principams. Tie vaikai viską pasiema iš tėvų, tai čia toksai užburtas ratas kartais gaunasi. Jie gauna mokyklai, vat aplinkoji žinių, kad jie turi rušiuoti, kad jie turi kažką, tada jie grįžta namo, o namuose stovi viena šiukšliadėžė. Tai mes ir tėvus kažkiek vis tiek, tėvai mato, kad pas mus visur stovi rušiuojamos šiukšliadėžės, mes kompostuojam savo organines atliekas, turim kompostuojantį įrenginį, tolėte esame įsirengę pilko vandens panaudojimo, ten tokią sistemą. Tai ir tėvai mato, kad čia nėra taip kažkas labai sudėtingo ir kažkas neįmanomo, ko negalima padaryti namuose. Vis tik Agnė džiaugiasi, kad per bendruomenės centro veiklos 5-metį išties stipriai pasikeitė žmonių mąstymas apie tvarumą ir didelė dalis pradėjo judėti ekologijos link.
Kai mes pradėjom ir įkūrėm šitą centrą, mes iš karto pasakėm, pas mus nebus vienkartinių šiaudelių plastikinių, nebus jokių balionų. Tai tuo metu dar visi naudojo plastikinius šiaudelius, vienkartinius indus, balionus, o dabar, tai paprašau, visos kavinės jau naudojo tik popierinius arba iš vis nenaudojo. Dar vieno socialinio verslo įkūrėjo Roberta labai natūraliai pradėjo savo veiklą sieti su tvarumu. Iš pradžių tiesiog norėjo susikurti unikalų baldą sau iš panaudotų žaliavų, o vėliau pastebėjo didžiulį aplinkos poreikį turėti ne tik originalius, bet ir aplinkai draugiškus baldus. Turėjau idėjų baldų, kur savo namams norėjau pasigaminti. Ir kažkaip aš dariau ir žiūriu, kad ir vienam reikia kažko, ir kitam reikia kažko. Pradėjau naudoti medžiagas, kurias mes turim kažkaip. Tada tos idėjos vėl susisėjo į tą aplinkosaugą, kad nepirkti tų daiktų, ne naujus juos daryti, ne tarkim audiniai kažkokie panaudoti senus, kiek mes turim visokių žmočiučių. Prie tų baldų, kur yra prisiliečiama rankomis, kur yra įtedama energija, tai jie yra ypatingai originalūs. Roberta labai džiaugiasi, kad vis daugiau žmonių supranta perdirbtų baldų vertę ir skatina neskubėti naikinti ar vežti į savartynus atsibodusių interjero daiktų. Klientų tikrai daugėja, man labai smagu, kad žmonės nori išsaugoti, kad jiems rūpi, kad tie gražūs namai, kad graži aplinka, tai nebūtinai yra iš to, kas yra nauja. Tai yra senas daiktas, paveldėtas daiktas, mūsų tėvų daiktai, senelių daiktai, tie baldai, jie kartais tikrai netinka mūsų interjere arba atsibodęs gal jau būna daiktas, bet tos daiktus jos galima keisti, galima atnaujinti, galima visiškai kartais pasikeičia, lieka tik tais forma, bet jisai neatpažįstamai pasikeičia, tai aš visada labai skatinu atnaujinti, nebijoti, išbandyti ir eksperimentuoti, nes tik tais tokie daiktai atneša į mūsų namus tą jaukumą.